Sveiki visi, čia ir vėl aš, Dubnikas Game Gelto ir šiandien filmuoju savo išlikimą, tai jo, man jis labai patinka. Dėl šitų dalykų. Galėčiau iš tikrųjų ir laukia ką nors panašaus padaryti. Ir lytą, aišku, pradedu. Ir pasėsim truputį, manau, ką nors. Šitą geriau nugeriu. Va. Bet reikės vandenio, aišku. Gerai, nežinau, ką dabar čia veikti. Medį. Čia liktais gal aš koks ketvirtas epizodas. Vos net trys šiam padariau. Pasalas. Vėl. Oda. Reikia biškį pažudyti, nes aš, man labai odas reikia iš tikrųjų. Kur arkliai? The hell?
Gal atsisponins vėliau tų arklių. Šitas tai tikrai labai lėtas yra. Ir nieko neišmetė kaip tyčia. Jo. Ne! Man taip kirvis išsinaudojo. Nematėt? Keista. Va. Nežinau, gal baigsime epizodą, nes čia nieko nėra, ką vėdėtų. Kokia tai ferma darytumėmės, jeigu turėtumėm sėdą arklį jaukintumės. O dabar nėra ką veikti. Nebent mainintis, bet mes torčių neturim, kaulo neturim. Sugalvojau vieną tokį dalyką, ką galima paveikti. Sugalvojau. Jėga. Jo, ir mums neužteks šiandien. Bum.
tuo atrodo baigsim epizodą po kokių 2 minučių. Bum. Kiek čia daug apdėjome. Gerai, baigiam epizodą. Tai ką su jums buvo aš, Dominikas Gingelt. Ir palapžiūrėjom iš šitą. Ai, ir... Desvagdoms, ir...